Kauno Žalgiris atvyko į nei vieno pralaimėjimo nepatyrusią CSKA tvirtovę su rimtais ketinimais. Juos puikiausiai pademonstravo buvęs maskviečių žaidėjas Leo Westermanas, pataikęs tolimą metimą nuo aikštės vidurio. Ir Artūras Milaknis pataikęs iš toli. Žalgiris priekyje jau 5 taškais, 18-23. Ilgai netrukus maskviečiai jungė aukštesnę pavarą. Joelis Bolombojus įkrovė kamuolį iš viršaus. O individualiai puikiai sužaidęs Nando De Colo rezultatą persvėrė jau CSKA naudai. 27-25. Trečiajame ketvirtyje kova vėl vyrė taškas į tašką, o vieną gražiausių rungtynių epizodų sukūrė Nando De Colo ir Otelo Hunteris. Įkrovęs kamuolį vieną ranką, 49-49. Ketvirtojo kėlinio pabaigoje CSKA klaida gynyboje puikiai pasinaudojo Marius Grigonis. Jo tolimo šūvis nutolino žalgiriečius 9 taškų skirtumu. Tačiau tuomet išmušė Sergio Rodrigeso metas. Jis įmetė net 3 tritaškius iš eilės ir sunaikino Žalgirio pranašumą. Vilis Klaiburnas dar galėjo išplėšti maskviečiams pergalę. Tačiau metimas tikslo nepasiekė. Komanda žaidė pratesimą. Per pridėtą laiką komanda ant pečių toliau nešė Sergio Rodrigesas. Iš viso rungtynėse jis pelnė 24 taškus, pataikė 6 tritaškius iš 10. Per paskutinę sekundę CSKA turėjo 2 taškų pranašumą ir Neitas Voltersas turėjo galimybę išplėšti pergalę Žalgiriui. Tačiau jo metimas tikslo nepasiekė. Kauno Žalgiris 97-99 nusileido, pralaimėjimo kartėlio dar nepatyrusiai CSKA ekipai.